Ekonomika šiandien. Laidą rengia Lietuvos laisvosios rinkos institutas. Labas rytas, žinių radijo klausytojai. Šiandieną nagrinėsime tokią visai opią temą, kiek turto turi valstybė. Ir apie tai kalbėsime su Mariu Kliokiu, Turto banko generalinio direktoriaus pavaduotojų laikinai einančių generalinio direktoriaus funkcijas. Labą rytą, Mariu. Labas rytas. Ir Živilė Simonaitytė, valstybės kontrolės valdymo audito departamento direktorė. Labą rytą, Živilė. Labas rytas. Na, tai paprastas jums pirmas klausimas. Tai kiek suprantu, jūsų bankas valdo tą nekilnojamą turtą, taip? Teisingai. Tai kiek turi valstybė nekilnojamo turto, jeigu, nežinau, pinigais pabandyti išsireikšti? Pinigais. Na, pirmiausia, turbūt apie turto banko funkcijas galbūt susijusias su nekilnojamo turto valdymu. Tai jos yra dvi pagrindinės. Viena tai efektyvus valstybei reikalingo administracinės paskirties turto valdymas ir kita valstybei nereikalingo turto realizavimas. Tai ar pardavimas, ar perdavimas savivaldai, ar griovimas, jeigu tai būtų būtinybė. Dabar pinigais bendrai, kai ką yra valstybės kontrolės ataskaita, pasakė, yra mūsų daryta valstybės nekilnojamo turto ataskaita, parodė, tai likutinė turto vertė šiandien dienai valstybėje yra 3 milijardai eurų, bent jau tokius duomenis turim iš registrų centro. Dėl pačios realizavimo vertės šiandien tai būtų sunku pasakyti, nes matyt reiktų pasitelkus nekilnojamo turto vertintojus, visą šitą turtą įvertinti, kas dar klausimas yra ir ekonomiškai naudinga. Kalbant apie turto banką, tai šiandien dienai mes valdoma apie 5% viso valstybei priklausančio nekilnojamo turto, tai 500 tūkstančių kvadratų turto, na, galima vaizdžiai sakant pasakyti, kad tai būtų apie 5 Vilniaus akropolius. Bet tai nebūtų viskas pasakyta tuo, nes mūsų turtas yra daug labiau fragmentuotas objektais, mes turime apie 2000 objektų išsibarščiusių visoje Lietuvoje. Ir šiandien dienai didžioji šio turto dalis vienetais vis dėlto yra tas realizuotinas, nereikalingas valstybei turtas. Preliminariai skaičiavom, už kiek galėtume realizuoti jį, pasitelktami registrų centro masinį vertinimą, tai mūsų valdomas realizuotamas turtas sudarytų apie 70 milijonų eurų vertę. Bet čia vėlgi ta kaina galėtų varijuoti atlikus tikslesnius vertinimus. O kas, vat, kai sakot, nereikalingas nenaudojimas, tai kas čia per turtas, kaip jis ten atsidūrė? Pas jūs, ar tai nežinau, tai namai, kažkokie tai buvę pastatai, nežinau, buvę kultūros rūmai ar dar kažkas? Na, kaip žinot, per mūsų nepriklausomybės jau 26 metų 7 laikotarpį, ar ne, valstybė turėjo įvairių funkcijų, tame tarpe kažkada buvo ir kolūkiai, labai svarbus valstybei turtas, vėliau tokia funkcija nunyko, buvo įvairios mokymo įstaigos periferijoje susijusios galbūt labiau su žemės ūkio veikla, kurios konsolidavosi, lygiai taip pat buvo platesnis galbūt poreikis tarnybinių būtų, negu yra šiandien dienai. Tai nunykstant tam tikrom valstybės funkcijom, natūralu turtas liko nenaudojamas, tai jo yra įvairaus nuo pastočių, kurios galbūt turėtų būti perduotos elektros energetikos, elektros tiekėjam iki įvairių pašiūrių lauko tualetų, kurie galbūt turėtų būti nugriauti, iki tam tikrų mokymo įstaigų pastatų, kurie galbūt galėtų būti prikelti naujai funkcijai. Kad ir šiandien dienai mes šnekame su viena iš ministerijų apie galimybę tokį kelių tūkstančių kvadratų pastatą pritaikyti administraciniai funkcijai ir sukonsoliduoti jos jai pavaldžias institucijas. Živilė, jūs valstybės kontrolėje darote auditą ir neseniai darėte apie valstybės valdomą nekilnojamą turtą. Tai kokių ten įdomybių pamatėt? Tai iš tikrųjų turbūt pagrindinis tas skaičius, kad valstybėje iš viso mes turim šiuo metu apie 28 tūkstančius nekilnojamo turto objektų. Turto bankui priklauso tikrai ir perduoto, šiuo metu yra mažoji to turto dalis, didžioji dalis turto vis dar priklauso ministerijoms ir jų valdymo srityse esančioms institucijoms.
Ir problema, kurią mes konstatavome, būtent, kad didžioji dalis to turto yra menkavertis turtas. Tai įvairios pagalbinės patalpos, sandėliukai, tvoros, pirtis ir visi kiti tokie dalykai, kurie iš tikrųjų yra menkos vertės, smulkus objektai, išsibarstę po visą Lietuvos teritoriją ir kurių administravimas ir išlaikymas mums kainuoja labai nemažai. Tačiau vertės turbūt tie objektai turi labai labai mažai. Bet čia įdomi tokia mintį pasakyti. Ar teisingai supratau, kad turto banko, ar teisingai interpretuoju, kad turto banko atiduoda visokias šiukšlės ir liekanas, o ministerijos mėgsta savo pasilikti tuos, na, nežinau, geruosius, didžiuosius pasus ir didįjį turtą? Tai turbūt vienas iš aspektų, kurį iš tikrųjų mes ir pastebėjome ir kurį sakome, kad ir teisingai turto banko atstovas sakė, kad turto banko galutinis tikslas turėtų būti administruoti tą vadinamą gerąjį turtą ir užtikrinti jo valdymą. O tas blogasis ar menkavertis turtas turėtų būti parduodamas, ar jo atsisakoma, ar jis greunamas, ar kitaip mes jo turėtumėm nebeturėti. Tačiau šiuo metu iš tikrųjų taip mes esam linkę turto bankui perdavinėti tą menkavertį turtą, dėl to jis yra užsiėmęs būtent jo likvidavimu, o ne pagrindinės savo funkcijos ir pagrindinės veiklos vykdymu, kas yra būtent administravimas gerojo turto ir jo valdymas. Tai pasakyti, jau klystu, tai tas noras, ta mintis, kad reikia atiduoti visą turtą turto bankui, ir visą valdišką, tarkim, nekilnojamą turtą turto bankui ir kad jis jį valdytų, tai čia yra toks sprendimas priimtas, ar čia kažkokia iniciatyva, ar čia apskritai tik tais pašnekėjimas? Šiandien dienai priimtas sprendimas labai aiškus yra centralizuotai perduoti valdyti administracinės paskirties turtą. Ką turto bankas kryptingai ir daro, ir augančiom apimtim, sakykime, pirmas etapas sudarė tik tai 15 tūkstančių kvadratinių metrų, kuriuos mes perėmėm valdyti, antras jau buvo 32 tūkstančiai kvadratinių metrų, trečias keliaropai išaugo iki 180 tūkstančių kvadratinių metrų bendrai ir taip tokiais etapiškumais mes planuojam iki 2020 metų perimti valdyti apie 60% viso administracinės paskirties turto, kuris bendrai sudaro apie 1 700 000 kvadratų, bet jo apimtyje yra tam tikrų, na, spec, kaip mes vadinam, paskirties administracinių turtų, tai yra policija, gaisrinė, kurie, na, ne vis turi specifinių poreikių tokiam turtui. Tai kol kas priimtas sprendimas dėl šios paskirties turto. Į jį neįeina, sakykime, švietimo poreikiams tenkinti turtas arba, kaip pavyzdys, kalėjimų turtas. Ir šiandien dienai taip yra geras klausimas, atviras diskusijai, kaip toliau turėtų būti centralizuojamas toks turtas. Viena kryptis galbūt būtų viską toliau dėti į turto banką vieno ir auginti šią instituciją. Galbūt galima būtų nueiti ir truputį kitų, kaip aš sakau, decentralizuoto centralizavimo kryptim, ką tarkim Olandai darė. Jie turėjo bent 3 ar 4 panašias įstaigas kaip turto bankas ir centralizavo turtą tam tikrose srityse. Na, tarkim, pas jos yra didelis kultūros paveldo apimtys, tai buvo agentūra, kuri centralizavo kultūros paveldo ir karalių rūmus, tada kita buvo tokiam spec turto centralizavimui, kaip policija, kariuomenė, krašto apsauga, gaisrinė. Trečia buvo toks kaip mes, administracinės paskirties turto centralizuotas valdytojas. Kai tos organizacijos išaugo, kažkurio momentu jos buvo apjungtos į vieną didelį nekilnojamo turto valdytoją. Ką aš noriu pasakyti, kad idėja teisinga, mes turime eiti link jos, tai link centralizuoto nekilnojamo turto valdymo, bet tas įėjimas turi būti apgalvotas protingai žingsniais, kad labai skubėtami neprarastume kokybės, ką ir valstybės kontrolė akcentavo savo ataskaitoje, klausdama, ar turto bankas sugebės suteikti tiem mūsų klientam kokybę. Tikslas turėtų būti ne tik perimti turtą, bet ir teikti kokybiškas paslaugas. Gerai, bet ar atiduota, vadinkim, ar čia yra tiesiog laiko klausimas, ar yra taip, kad ten, nežinau, kokios nors ministerijos nemėgsta atiduoti savo turimo turto ir sako, geriau mes patys valdysim?
Kol kas, aišku, didelės savanorystės šitam procese nesulaukiam, bet mes to nesam unikalūs. Teko prieš geras kelias savaitės bendrauti ir su Estijos kolegom, kurie jau 16 metų yra šioje veikloje. Jie tą patį akcentavo, sako, kol buvo savanoriškas perdavimas turto, tai mes judėjom labai mažai žingsneliais po 30-40 tūkstančių kvadratų. Šiandien jie yra pasiekę apie 1 200 000 kvadratų turtą valdomą. Vėliau tiesiog buvo įsijungtas ir politiniai valiniai sprendimai ir tiesiog tas turtas buvo didesnėm apimtim sucentralizuotas. Aišku, tai neturi būti tik tai, žinot, politika, tik tai nurodymas turi ir turto bankas savo kaip kompetencijos centras įrodyti jau esamiem klientam, kad mes galim susitvarkyti su šitais iššūkiais ir kad mes galim kompetitingai teikti paslaugas. Tada ir tos savanorystės daugiau atsiras. Na, gerai, tai čia kas bus ateity. Bet dabar, vat, Živilė, jūs, man atrodo, jūsų tyrimas, kiek sakėt, išlaikyti tą vat, nenaudojimą turtą kainuoja? Tai turbūt čia ne nenaudojama, o apskritai, ta prasme, keletas dar aspektų apie apskritai turto perdavimą turto bankui, tai šiuo metu Lietuvoje yra 726 turto valdytojai, tai atitinkamai jie yra labai... Valdiški turto valdytojai. Valdiški turto... 726. 726 atskiri subjektai, kurie turi bent vieną turto objektą. Tai atitinkamai ir jų požiūris į tą turtą yra labai skirtingas. Bendrais skaičiavimais visą tą turtą, kurį turime, mum išlaikyti kasmet kainuoja apie 180 milijonų eurų per metus. Bet čia visa, čia jau su tuo geruoju turtu. Čia ir su geruoju, ir su bloguoju, čia viso turto išlaikymas. Atitinkamai to blogojo turto išlaikymas mum kainuoja mažiau, bet vis tiek kainuoja keletą milijonų per metus. Bet čia šitoje vietoje norisi labai atkreipti dėmesį, mes net ir kalbėdami apie tuos pačius 3 milijardus likutinę vertę, tarkim, turto, matėme ir tą konstatavome, kad tikslių duomenų apie tai, kokia iš tikrųjų to turto vertė yra, mes neturime, nes tie turto valdytojai elementariausiai suvedinėdami duomenys į duomenų bazę daro klaidas ir daro klaidas po kelis šimtus kartų. Ir paaiškėja, kad objektas, kurio vertė įvesta 35 milijonai, iš tikrųjų vertas 10 tūkstančių eurų. Tai tokios klaidos pakankamai reikšmingos ir jos yra atrandamos. Atitinkamai ir kalbėti apie tas sąnaudas metinės, kurios yra 180 milijonų, tai yra pagal jų duomenis, ką jie yra suvedę. Tai turim konstatuoti faktą, kad tikrai ne visi duomenys, kurie yra suvesti, yra tikslus. Čia vienas dalykas ir kitas dalykas, kad ten yra vedami duomenys tokie tik tai akivaizdus, kurie yra susiję su turto šildymu, komunaliniais aptarnavimais, bet nėra susiję su turto administravimu, darbo užmokesčių, tarkim, žmonių, kurie dirba su tuo turtu, organizuoja viešuosius pirkimus, tarkim, tam turtui aptarnauti ir visais kitais aspektais. Tai ta vertė yra gerokai didesnė. Tai iš minėjo tos atvejus, kai paaiškėjo, aš priminsiu klausytom, kad man atrodo, kad ten Sargo Budelėvo, kuri verta, kai ten 10 tūkstančių eurų buvo įvertinta. 35 milijonų buvo įvertinta. Tai buvo apsirikta, 3 tūkstančius kartų buvo apsirikta. Aš suprantu, visi esam žmonės, darom klaidų, aš tik tai spėju, kas būtų fiziniam asmeniui, jeigu jis tokią klaidą savo mokesčių deklaracijų padarytų. Tai ir matot, šitoj vietoj turbūt problema yra ta, kad patikrinus, akivaizdžiai sutikrinus, čia mes tiesiog sutikrinom top 10 objektų, kurių likutinė vertė yra pati didžiausia, ir tuose top 10 objektų radom 3 klaidas. Tai klaida, 30% duomenų yra klaidinga. Ir čia mes kalbam apie didžiausias vertės. Mes turim 28 tūkstančius objektų, tai jeigu pradėtumėm tikrinti kiekvieno iš jų vertę, turbūt ir tie 3 milijardai, apie kuriuos dabar kalbame, likutinė vertė galėtų būti skaičius kitoks. Tai galima sakyti, kad mes realiai nežinome, kiek valstybė turi nekilnojamo turto, arba tiksliau, nežinome, kiek jis yra vertas. Mes galime sakyti, kad žinome, kiek jo turime, kokia jo yra likutinė vertė. Mes susivedę turime, bet ar tie duomenys teisingi mes nežinome. Ir kitas aspektas, apie kurį jau šiek tiek ir užsiminė kolega, iš tikrųjų tai, kad tas turtas yra tik tai buhalterinė, ta likutinė vertė, tai nėra rinkos vertė ir nėra tikrai atliktas tas turto vertinimas, kad mes galėtumėme sąžiningai pasakyti, kiek tą turtą, jeigu tarkim norėtumėme parduoti, kokia būtų rinkos kaina. Tai ta buhalterinė likutinė vertė yra tik tai toks spėjimas, kuris yra taip pagrįstas apskaitos standartais, tačiau yra tik tai geras spėjimas. Na, tai gerai, turim tą situaciją, tarkim, pašnekėkime apie tai, ką būtų galima padaryti. Tai žodžiu, turim situaciją, yra turtas nenaudojamas, tai vat ką jūs skelbėt aukcioną tada tokio atveju, ar ne?
Jeigu taip, turtas yra nenaudojamas, tai pirmiausia yra atliekamas jo vertinimas, nepriklausomo turto vertinimo, ir tada jis dedamas į elektroninį aukcioną. Norim pasidžiaugti, kad praeitais metais startavo elektroniniai aukcionai, anksčiau tai būdavo daroma plaktuko dūžiais kabinete, tai tikim, kad tikrai ženkliai padidėjo ir skaidrumas, ir prieinamumas pačiam turto įsigijimui iš rinkos, ir taip, didžiausia kaina pasiūlęs pirkėjas tą turtą įsigyja. O čia gali būti įdomu, tai reiškia, aš namie būdamas prie kompiuterio galiu įsigyti šito vat, valdiško nekilnojimo turto. Visiškai teisingai. O ko man reikia, nežinau, banko prisijungimo kortelės ar generatoriaus? Taip, jums reikia būti iš principo banko klientų ir turėti galimybę prisijungti, parodyti, kad tai esat jūs, Žilionai. O koks ten puslapis? Registrų centro puslapis, aš dabar tikslaus adresą jums nepasakysiu, bet... Žodžiu, jeigu esu klausytojas ir dabar jau mane suintrigavo ir noriu nusipirkti tą sargo būdelę, turiu nueiti į registrų centrą ir ten bus kažkur tai aukciono nuoroda. O reikia kokį nors mokėti tą pradinį įnašą? Taip, pradinis įnašas yra, bet jo nelaimėjus aukcione, jis yra gražinamas. Ai, bet jeigu nori tik sudalyvauti, tai vis tiek turėsiu susimokėti. Na taip, kad... Nu, kad šiaip su neteičiau. Na, šiaip tai visai įdomus dalykas, gerbimi klausytojai, vat jeigu suintrigavo, žodžiu, naikit registrų puslapį, susiraskit, kur yra šitas aukcionas ir gal tą sargo būdelę nusipirksit, to su sargo būdelė. Na, pirmiausia, tai visas tas turtas yra skelbiamas turto banko puslapyje turtas.lt ir be abejo, na, visi šitie turtai yra reklamuojami geriausiai žinomose nekilnojamo turto portaluose, kaip parodas LT ir panašiai. Tai tikrai maksimaliai plačiai stengiamės paskleisti žinutę apie mūsų parduodamus objektus. Gerai, panagrėkim dar vieną tokį mažą aspektą. Man atrodo, ir valstybės kontrolė yra apie tai dariusi, apie tas vadinamas turtas panaudai. Ar ne, jeigu, nu, tarkim, kiekviena miestelė ar mieste, kiekviena politinė partija turi savo būstinę ir aš garantuoju, kad 9 iš 10 atvejų arba 99 iš 100 atvejų, na, tai yra taip vadinama panauda. Kodėl, tai panauda reiškia, tu nuomos nemoki arba moki labai mažą sumą ir realiai susimoki komunalinius mokesčius. Tai yra patalpos už dyką. Kodėl mes tą sistemą turim dar? Tai turbūt su panauda reikia atskirti du aspektus. Vienas aspektas, kuris yra galbūt kažkiek mažiau aktualus, tai yra panauda, kur mes atiduodam turtą valdyti, tarkim, sveikatos apsaugos ministerija, atiduoda pagal panaudą turtą ligoninim. Ir šitoj vietoj tada ten kyla klausimų, kas yra to turto šeimininkas, kas yra atsako už jo remontus, tai yra su tuo susijusiu tam tikrų aspektų, bet čia turbūt labiau teisinius aspektus. Ja, bet čia tai smulkmena. Kitas aspektas yra būtent tas panaudos atidavimas įvairiom asociacijom, viešosiom įstaigom, kurios savo veikloje uždirba pajamas arba iš savo narių veiklos uždirba pajamas. Tai taip labai paprastai mes audito metu analizavome ne tik Lietuvos praktiką, analizavome ir kaimininių šalių praktiką ir Europos Sąjungos, tai panaudos Europoje ir išsivysčiusiose valstybėse nėra. Ir tai iš tikrųjų yra, gali sakyti, užbalansinis finansavimas, nes vietoj to, kad duotumėm kažkokią įstaigą ir asociaciją finansavimą per biudžetą, kuris yra tvirtinamas kasmet parlamente, tai mes duodam tai kažkur šalia kažkokių turtų. Analizuojant konkrečius subjektus, kurie yra gavę tą turtą panaudą ir naudojasi juo neatlygintinai, gali ir tada ir sakyti, kyla įvairių klausimų, kodėl, tarkim, vienai asociacijai mes tą turtą duodame, o kita asociacija nuomojasi jį rinkos sąlygomis ir to turto neturi. Ir šitoj vietoj mūsų atsakymas labai paprastas ir norisi tikrai tik labai atkreipti dėmesį. Mes sakome, kad turto atiduodamo panaudai tikrai reikia atsisakyti ir jo turi nebelikti, tai yra reliktas, kurio mum kaip šaliai nebereikia, bet tai jokių būdų nereiškia, kad jeigu mes matom, kad kažkokia asociacija ar viešoji įstaiga yra verta finansavimo, tai tegu jinai gauna tą finansavimą per biudžetą, tegu jinai dalyvauja normaliame biudžeto planavimo procese ir tegu jinai gauna kompensavimą už nuomą, kurio jinai dabar negauna. Vienas skaičius, kuris yra įdomus, tai finansų ministerija yra paskaičiavusi, būtent toks turtas, kuris dabar yra perduotas neatlygintinai naudotis, jeigu jis būtų išnuomotas rinkos sąlygomis, tai per metus valstybė galėtų uždirbti apie 7,5 milijono eurų. Čia visas valstybės ir savivaldybė, ar tik valstybė? Ne, čia valstybės turtas, kuris yra perduotas panaudai, būtent tokiom įvairiom įstaigom, kurios savo veikloje uždirba pajamas, tai jeigu mes jas nuomotumėm tas patalpas rinkos sąlygomis, tai suma yra 7,5 milijono eurų. Bet čia savivaldybės neįtraukia
savivaldybės turtą? Čia yra be savivaldybių dar turtų. Ne, čia mes kalbam apie valstybės turtą. Ok, nu tai reiškia, tai savivaldybių tikrai irgi pilna yra pridalinė viskam, tai spėjau dar kokius 7,5 milijono būtų galima susirinkti, o realiai tai yra nu, parama tam tikroms organizacijoms. Ir dar man jūs vieną įdomų dalyką pasakot, tai kad turto bankas perėminė ir bešeimininkį turtą, ar ne? Kas čia, kaip gali būti turtas bešeimininko? Na, mes esame įsivedę tokią sąvoką bešeimininkis. Tai yra turtas, kuris turėjo savininkus, bet jie mirė ir neatsirado tokiam turtui paveldėtojų. Tai yra jokie fiziniai asmenys neišreiškia noro, kad tas turtas neretai ir su nemažom skolom komunalininkam pereitų jų žinio. Dažniausiai tai yra pakankamai prastos būklės nugyventas turtas regionuose, nedidžiuosiuose miestuose ir tokį turtą, tokiam turtui, kaip jūs taikliai ir pastebėjot, vis tiek turi būti savininkas, tai tada tampa to savininkų valstybė. Mhm. O valdymą, jo priežiūrą turi užtikrinti turto bankas. Tai, o tai gerai, tai ką jūs, na tai gerai, jeigu kokiam, nežinau, regione, neminėkim pavadinimu, kad čia nieko neišeis, bet turbūt apgriuvęs daugia būtis, ar ne, ir ten jūs turit porą būtų, tai kokia jų ateitis? Lauksit, kol sugrius, ar nežinau, reikia kažką daryti, o gal už dyką reikia žmonėm tiesiog atiduoti? Na taip, ateityje, tai matyt, taps vis aktualesnė problema, ką su juo daryti. Kartais tokie turtai turi bendrasavininkius, tai tie bendrasavininkai už pakankamai simbolinę kainą sugeba išpirkti tuos butus. Kartais taip susiduriam su tokia problema, kad yra labai fragmentuotas, sakykime, tokio jūsų hipotetinio daugiabučio būtų savininkų pasiskirstimas, kaip kad valstybė valdo keletą būtų, keletoje būtų gyvena vis dar vietiniai gyventojai, o ir neretai būna, kad dar kelis būtus turi savininkai ne Lietuvos piliečiai, dažniausiai iš rytų šalių siekiantis tokiu būdu gauti vizas lankytis Europos Sąjungoje. Ai, tai žodžiu, tokį būtą nusiperka, tarkime, trečiosios šalies pilietis, ar ne, ir jam tai yra bilietas į vizą, į Schengeną? Na, kartais taip, nes jis tampa savininku nekilnojamo turto mm-hmm. Lietuvoje. Tai va, tai ateityje, manau, kad taip, tai bus pakankamai opi problema ar spręstinas klausimas, kur šiandieną aš tikrai neturiu atsakymą, mhm. ką reiks daryti. Žinot, keletas kelių gali būti. Viena, galbūt regioninė politika iškeliant dalį valstybės institucijų į tokius regionus atgaivins ir gyvenamosios paskirties būstų paklausą tenai. Kitas, galbūt neišvengiamai teks konsoliduoti tokius daugiabučius valstybės žinioje, išperkant iš dar esančių savininkų ar nacionalizuojant ir sprendžiant jų problemą griovimo būdu, nes na, tokie apleisti dideli pastatai kelia ir didelį pavojų žmonių sveikatai, kas yra neįkainojama. Ar ne? Tai matyt, yra keletas sprendimo būdų, keletas kelių, bet šiandien dar anksti pasakyti, ką Mhm. O įmanoma būtų tiesiog paimti ir padaryti, sakyti, va, paskelbi tam pačiam savo puslapį ar vietinėme, nežinau, vietiniai skelbimų lentoje, va, yra laisvas būtas, kas pirmas ateis ir užsirašys, kad čia mano, to ir bus. Įmanomas bent jau toks teisinis mechanizmas? Šiandien dienai ne, nes valstybinės sektorius dirba vadovaudamis įstatymais ir tuo, kas juose parašyta, tai šiandien dienai įstatymas yra numatyta, kad turtas nereikalingas valstybei gali būti tik parduodamas aukciono būdu, na, arba greunamas, arba perduodamas savivaldos funkcijai. Supratau, nu, tai va, nepavyks padaryti mums čia skvoto arba laukinių prerijų, bet manau, kažkada prie to dalyko prieisim. Na tai kągi, apie tai, kiek turto turi valstybė, šiandieną kalbėjome su Mariu Kliokiu, turto banko generalinio direktorius pavaduotojų dabar laikinai einančių generalinio direktorius funkcijas ir Živilė Simonaitytė, valstybės kontrolės valdymo audito departamento direktorė, o žinių radio klausytojus raginu pasilikti su žinių radiju, jau visai greitai mūsų kasavitinė rubrika Stebime valdžią. Ekonomika šiandien. Laidą rengia Lietuvos laisvosios rinkos institutas.
stebime valdžią. Sveiki sugrįžę į žinių radio eterį, kur mes kaip ir kiekvieną savaitę aptariame, ką išmintingo ir nebūtinai šią savaitę pasiūlė valdžia. Kritikuojame. Taip, yra siūlomas mokestis už aplinkos teršimą ir čia pora esamame mokestyje yra pakeitimų. Tai pirma, siūloma panaikinti mokesčių lengvatas už aplinkos teršimą iš stacionarių taršos šaltinių šitiems mokesčių mokėtojams, kurie įgyvendina aplinkosauginės priemonės mažinančios teršimą. Nu, kitaip tariant, buvo sistema, kad jeigu investuoji į kažkokius tai filtrus ar dar kitus dalykus, kurie sumažina teršalų kiekį, tai gaudo į mokestinę lengvatą šito tarifo. Dabar tai yra naikinama. Kitas dalykas, įvedamas žymiai didesnės baudos, tai jeigu kažką jeigu tvarkėte pakuotės, čia dabar aktualu, jeigu tvarkėte pakuotės ir jas netinkamai sudeklaravote ir netinkamai sutvarkėte, tai gausite arba 2% nuo prekio apyvartos, arba mažiausiai 10 tūkstančių eurų baudą. Paprastai tariant, gali būti taip, kad už porą, nežinau, skardinių turbūt netaip supakuotų, teoriškai jums galėtų už šį 10 tūkstančių baudą. Tai mano galva, tai vėlgi, jeigu brangs pakuočių tvarkymas, tai brangs ir prekės, kurios yra pakuotėse, tai čia yra bendras visą laiką toks veikia principas. Antras dalykas, vėlgi 2% nuo apyvartos yra daug, 10 tūkstančių eurų irgi yra daug. Na tai kai kurioms įmonėms gali tekti dar daugiau sumokėti baudomis, o nuo to vėlgi niekam geriau nebūtų. Kritikuojame. Jeigu atsimenat, prieš porą savaičių čia visi jokavome ir piktinomės tais pakeitimais, kada 10 metrų iki baro negalės rūkyti arba 100 metrų iki vaikų žaidimo aikštelės negalės rūkyti ir kad apie tai išnekėjome, tai dabar, jis sako, vat, Seimo narys, padariau protingų pakeitimų, dabar viskas bus geriau. Ok, žiūrime, kokiegi čia tie pakeitimai. Tai jeigu anksčiau iki baro reikėjo nueiti nuo baro 10 metrų, kad parūkytum, tai dabar tai keičiamas į prieigas. Paprastai tariant, anksčiau buvo taisyklė, kad negalima 10 metrų iki baro rūkyti, dabar negalima rūkyti baro prieigose. Na, tai čia apskritai galima ginčytis, kas yra prieiga, tai kiek metrų yra prieiga. Jeigu galima prieiti, tai jų yra prieiga, ar kaip čia. Tai manau, jokio čia aiškumo neįveda, tik dar didesi daugiau ginčių kurs. Bet dar yra geriau, kas siūlo. Tai vėlgi, sako, nu gerai, galbūt 100 metrų iki vaikų žaidimo aikštelės yra per daug, tai dabar yra siūlomas ne 100 metrų, o matomumo zona. Paprastai tariant, jeigu rūkote vaikų žaidimo aikštelės matomumo zonoje, tai jūs už tai nubaus. Tai aš manau, čia dar didesnė, dar daugiau maišaties įves. Kas yra matomumo zonoje? Ar reikės pasitikrinti, ar matai aikštelę, ar iš aikštelės tave kažkas mato. Ir lygiai tas pats matomumo zonos kriterijus yra taikomas švietimo ir socialinių paslaugų įstaigų prieigose. Tai reiškia, kad tarkime, jeigu centre miesto yra mokykla, tai vėlgi galios ne 100 metrų šitas kriterijus, o matomumo zonos kriterijus. Tai kai kuriais atvejais gali būti netgi didesnis negu 100 metrų. Jeigu, nežinau, gatvė plati ir toli, tai ten matosi pusę kilometro į priekį. Tai aš manau, tai jeigu įsivaizduoti policininkas su rulete vaikščiant ir matuojant 100 metrų yra jokinga, tai dabar turėsime dar jokingesnę sistemą, kuomet ginčysimės ar matosi ar nesimato, kaip kas nors rūko, nežinau, porą šimtų metrų nuo mokyklos. Tai aš manau, su tais tokiais draudimais mes tik veliamės labiau į absurdą. Kritikuojame. Taip. Valdiškos vaistinės, žinokite, niekur nemiršta ir toliau jos yra teikiamos ir dabar vėlgi tai būtų tose pačiose ligoninėse veikiančiose valdiškos vaistinės, jos pardavinėtų vaistus dienos stacionare besigydantiems pacientams. Na, viskas, aišku, čia logiškai, skyrus tai, kad ne viena ligoninė jau turi vaistinės, kuri pardavinėja vaistus. Tai šalia to dar turėsim šalia privačios vaistinės, turėsim dar ir valdišką vaistinę. Ir kas mane šito vietoj labiausiai pykdo, tai kad šiaip tai dažniausiai vaistų pardavimas yra nuostolingas biznis, nes su vienu vaistininku teko šnekėti, tai jie nemažai uždirba ne iš vaistų, o iš visokių kosmetikų ir šampūnų. Tai jeigu valdžia dabar pradės pardavinėti vien vaistus, gali būti, kad ta veikla nebus pelninga. O jeigu ta veikla nebus pelninga, tai reiškia, kad ją reikės dengti iš tų pačių sveikatų skirtų pinigų. Tai vietoj to, kad mes žmonėms kompensuotume vaistus, kad jie pigiau galėtų tą vaistų įsigyti, mes dabar žaisime valdiškų vaistinių tinklą. Nežinau, manau, politikai žaidžiame verslą, praktikas turėjo palikti mokykloje, o ne atsinešti jas į Seimą.
Čia yra vienas ir kitas smulkus pakeitimas, bet manau labai yra jautrus. Siūloma drausti parduoti arba išduoti vaistinius preparatus asmenims iki 16 metų. Na, tai reiškia, jeigu, nežinau, esat vienišas tėvas arba vieniša mama, sunkiai sergat ar šiaip sergat ir norit pasiūsti savo 15-metį sūnų ar dukrą į vaistinę, jūs to negalėsit padaryti. Aš suprantu tikslą, na, tikslas yra, kad vaikai neprisipirktų vaistų ir jų netinkamai nepanaudotų, viskas šituo vietu suvokiu šitą riziką, bet lygiai taip pat, aš manau, mes tikrai susidursim su situacijomis, kuomet ypač tie, kas yra vieniši tėvai ar gyvena vieni, nežinau, jeigu 15-mečio sūnaus negali pasiūsti vaistinę vaistų mamai, tai kas čia yra per valstybę ir kas čia yra per visuomenę. Nežinau, esu susidūręs tokiom situacijom, kaip pačiam yra, buvo 15 metų ir tikrai mažiausias dalykas, ką nešant vaistus mamai norėjusi daryti, tos pačius vaistus pačiam suvalgyti. Nežinau, aš manau, čia aišku yra didesnės diskusijos klausimas, bet kur mes brėžiam tą ribą, kuomet jaunas žmogus yra jau šiek tiek protingas. Nes mano galva tikrai, jeigu gyvenat vienas ir negalėsit savo paauglio vaiko pasiūsti į vaistinę, tikrai bus liūdnų arba kurioziškų situacijų. Abejojame. Taip, čia yra du panašūs siūlymai, skirtingų temų, bet principas tas pats. Susigražinti gyventojų pajamų mokestį už tam tikrus įsigytus daiktus. Tai pirmas yra siūlomas, kad jeigu esate šaulys arba karys savanoris, arba šiaip esate aktyviojo rezervo tarnyboje, na žodžiu, esate kariškis, ir įsigyjate B arba C kategorijos ginklų arba jų šaudmenų, tai nuo gyventojų pajamų mokesčio galėtumėt nusiskaičiuoti žodžiu, išlaidas šitam ginklui. Na, paprastai tariant, jeigu esate šaulys ir įsigijote šautuvą, tai dalį arba visą kainą nusiskaičiuotumėt nuo gyventojų pajamų mokesčio. Nu, manau, logikos yra, vėlgi, jeigu mes pripažįstame, kad šalies gynyba kaip ir valstybės reikalas, ir jeigu žmonės privačiai jie gina ir tam leidžia savo pinigus, tai nieko blogo jiems tos pinigus yra kompensuoti. Čia yra toks, yra šitame siūlyme racijos, kita vertus B ir C kategorijos ginklai, tai dažniausiai yra medžiokliniai šautuvai ir pistoletai, su jais turbūt labai nepakariausia. Tai tada jau reikėtų, bet A kategorijos ginklas, su kuriais jau kariaujama, tai yra automatiniai ir panašiai. Tai vėlgi, aš manau, šitoje vietoje yra didesnės diskusijos klausimas, kiek mes norime, kad Lietuvoje žmonės turėtų ginklų. Ir čia jau priklausys nuo jūsų požiūrio, apskritai ginklai yra gerai ar blogai. Bet pasiūlymas turi racijos. Kitas pasiūlymas panašus, bet visiškai iš kito produkto, tai yra, kad jeigu išleidžiate pinigus vaikų neformalių švietimo programoms, na, kitaip sakant, leidžiate vaikui būrelį, tai irgi galėtumėt nusiskaičiuoti šitas išlaidas nuo gyventojų pajamų mokesčio. Ir čia logika lygiai taip pat. Lygiai ir valstybė sako, mes suteiksime neformalų švietimą jūsų vaikui, tačiau jeigu pats už jį susimoki ir nemi iš valstybės, tai visai logiška, kad na, dalį mokesčių galėtum už tai susigražinti. Ir vėlgi, bet problema su visais šitais siūlymais, mano galva, šitoje vietoje dabar mums truputį trūksta sisteminio požiūrio. Aš iš principo manau, kad reikia eiti dviem keliais. Arba viską galima iš mokesčių nusiskaičiuoti, visas panašias tokias išlaidas, kur finansuoja savo viešasias paslaugas, arba nieko. Bet kitas, aišku, yra kelias, palikime žmonėms daugiau pinigų, sumažinę apskritai mokesčius ir jie tiek vaiką išmokys, tiek išleis į būrelį, o šaulys ir šautvą nusipirks. Bet tikrai, manau, šitie klausimai yra svarstytini. Pritariame. Na taip, pagaliau vyriausybė pradėjo svarstyti ir organizuoti Lietuvos geležinkelius, atskirti krovinių vežimą, keleivių vežimą ir infrastruktūrą. Atskirties į atskiras įmonės, kurias tris valdytų Lietuvos geležinkelių, žodžiu, toksai kaip holdingas. Tai mano galva tikrai yra protingas sprendimas, jau senai tas veiklas reikėjo atskirti, nes tai yra trys atskiros veiklos, krovinių vežimas tai yra visiška komercija, bėgių priežiūra tai yra na, pusiau komercija, pusiau tokia viešoji paslauga, visas tas bėgių infrastruktūros valdymas, keleivių vežimas irgi yra komercija, kuris tiesiog yra prastai vykdomas. Tai tas mano pritariu šitam, reikia atskirti šitas įmonės, kad viena kita jos nesubsidijuotų. Ir vat klausimas, ką darys šitas holdingas, nes jeigu principas arba tikslas yra, kad viena įmonė kitos nesubsidijuotų arba viena kitos nuostolių nedengtų, tai reikia užtikrinti, kad tai nebus daroma ir per šitą naują, nežinau, Lietuvos geležinkelių bendrąją valdymo bendrovę. Nes jeigu tai bus daroma, tai tada reikia eiti dar toliau ir tiesiog netgi po atskiras ministerijas šitas
įmonės išmėtyti. O vėlgi, o jeigu kalbame apie keleivių vežimą ir jeigu sakome, kad tai yra socialinė paslauga, tai man atrodo daug protingiau yra ne pinigus taškyti būtent keleivių pervežimui geležinkeliui, bet vėlgi skelbti konkursus pervežti žmonės iš taško A į tašką B. Ir čia galėtų visi jose dalyvauti, ne tik Lietuvos geležinkeliai, bet tarkim autobusų pervežimo įmonės, taksi pervežimo įmonės ir taip toliau ir taip toliau. Ką aš noriu pasakyti, galbūt valstybei labiau apsimoka kai kuriais maršrutais žmonės važinėti taksi, negu varinėti traukinį. Pritariame. Na va, ir pabaigai šiek tiek linksmesnis pasiūlymas ir siūloma leisti gaminti iki 1000 litro alkoholio iki 65 laipsnių stiprumo. Nu, tai reiškia, leidžiama pasigaminti 1000 litrų degtinės ir stipresnių gėrimų, tačiau tai būtų leidžiama tik ūkininkams, kurių ūkis yra įregistruotas ūkininkų registre ir kurie teikia kaimo turizmo paslaugas ir yra sertifikuotini tradiciniai amatininkai. Ir vėlgi šitos gėrimus būtų galima parduoti ir vartoti tik juos pagaminusio ūkininko kaimo turizmo sodyboje. Na tai logika čia paprasta, ar ne? Jeigu jie atvažiuoja į kaimo turizmo sodybą, atrodo nori visos šitos autentikos, tai ir prie tos autentikos yra ir šiek tiek, nežinau, naminės degtinės ar tradicinės degtinės ar kažkokio kito tai stipraus tradicinio gėrimo. Logikos čia yra, bet vėlgi, jeigu klausimą kelti plačiau, o kodėl tai taikom tik ūkininkams? O jeigu turi kavinę mieste ir, nežinau, turi vyninę mieste ir nori pagaminti, tarkime, kavinės arba vyninės naminio vyno. Ar tai būtų galima daryti? Ar kodėl tas žmogus turi būti sertifikuotas amatininkas? Jeigu pripažįstame, kad čia yra alkoholio gamyba, tai kam čia sertifikuotis kaip amatininku, kodėl neužsimtų, kodėl nebūtų galima leisti tai visiems to daryti. Vėlgi, mano galva, šių dienų kontekste tai yra linksmas pasiūlymas ir čia, aš manau, jis yra labiau politinis negu kad labai rimtas, bet vėlgi, aš manau, atveria labai gerą klausimą platesnę diskusijai. Tai ar gali žmogus savo namuose pasigaminti tam tikrų maisto produktų ar gėrimų, ar negali? Ir manau, šitie klausimai yra tikrai labai svarbus mums kaip visuomeniai atsakyti, nes taip vieną dieną galima ir cepelinus namie uždrausti gamintis, nes jie yra labai riebus. Stebime valdžią. Tai va, viskas, ką buvome paruošę jums šią savaitę, pasimatysime kitą pirmadienį po 10:05. Iki. Jūs klausotės žinių radio.